Pastaraisiais metais mūsų politikoje pagrindinė disciplina tapo ne ekonomika ir ne sociologija, o filologija. Politikai varžosi, kas išraiškingiau pasisakys, kas žaismingiau įžeis ir kas subtiliau pasiūs. Politikų frazės tapo tokios sparnuotos, kad jau tuo išskris į pietus žiemoti. Turėtų atsirasti net naujas terminas – frazeonelogizmas. Tai vaizdžiai pasakyta nesąmonė. Turime daug šio žanro specialistų. Tai dabar filmuoju save, einant į darbą, daryti šalyje pokyčių po pokyčių. Jeigu kas norit pamatyti, kokius pokyčius padariau savo šokio judesėliuose, kviečiu jūs įsijungti mano TikToką. Šiandien puikus rytas Vilniuje. Ministrė Aušrinė Armonaitė. Puikus rytas Vilniuje baigėsi, prasidėjo ne tokia puiki diena. Nes geriau, kai tavo kelią perbėga juoda katė, negu Artūras Orlauskas. Klausykit, Armonaitė, kas čia per bairiai? Nustokit pagaliau jokint žmonės. Jūs pats net nenustojat, nors jau seniai niekas nesijokia. Klausykit, jūsų Laisvės partija sužlugdė mano mitingą šeštadienį. Bet mes tą mitingą net netėjom. Tai niekas netėjo. Žurnalistų ir scenos darbuotojų buvo daugiau negu žiūrovų. Bet čia nesvarbu, čia man įprasta. O tai kas svarbu? Klausykit, jeigu jau aš einu į politiką, tai gal nereikia jums eiti į juodą humorą. Čiagi nerokiruoti. Kokį dar juodą humorą? Jūs Kauno mieste į merus iškėlėt Mantą Bertulį. Nu, o tai yra, nu, juokingiau negu kad aš iškeltas Kauno rajone į merus. Tai aš dabar, tipo, nebūsiu jau juokingiausias kandidatas Lietuvoj. Ai, tiksliai, jūsgi kandidatuojate Kauno rajone nuo Valstiečių sąjungos, jojo. Nu, tai aš apie tą ir kalbu, kad per jūsų šitos bairius rinkėjai mano bairių nepastebi. Jūs šeštadienį žmonės rodyte atsivertusis gėjus. Kažkuria prasme tai buvo netgi juokingiau negu Šimašiaus ir Raskevičiaus šokis tik tokio. Geriau rodyt atsivertusius gėjus, negu atsivertusius politikus, kurie soc demonstruoja ir krik demonstruoja savo ideologijas. Mes prie jūsų mitingo nelindome, tik akcentuosiu, kad mūsų mitinge LGBT parade buvo 20 kartų daugiau žmonių. Mes prieš paradus kaip prieš žandrą. Beje, Benas Gudelis man pritartų. O tarp kitko, mes jį pasimsim į savo judėjimą. O čia būtų puiku, nes mums jau seniai reikia, kad jį kas nors pasimtų. Klausykit, jūs galvojat, kad jūs galit mus nukencelint? Mums nieko nereikia cancelint, jūs jau seniai tą patys tą darot. Jūs vagėt mano programą. Politinę? Humoro. Aš gėjais ir domėjausi ir apie jos ir jų ten antrus galus, nuo scenos pasakojau dar tada, kai Laisvės partijos net nebuvo. Dar kol Raskevičius net neturėjo savo to vienaragio kostiumo. O paskui susibūrėt jūs ir iš karto Seimo. Tai jūs tuos nešvankius homofobiškus anekdotus pasakojate tik todėl, kad norėjote patekti Seimą? Nu ir dar dėl to, kad rasistai ir homofobai geriausiai perka bilietus į mano pasirodymus. Klausykit, jau atrodė, kad pagaliau turiu rimtą šansą patekti į politiką, kad mane gali išrinkti Kauno rajono merus. Ateinat jūs ir mane užgožėt. Jūs rimtai tikite, kad galite būti išrinktas? Man Karbauskis sakė, kad jis gali laimėti visus rinkimus. pasirodo ir Karbauskis kaldo dar geresnius bairiukus negu jūs. Jeigu aš nebeatrodau jokingas, tai kas tada iš viso aš esu? Tipo, politiškai angažuotas, piktas, rūgusio veido renginių vedėjas. Tokio net niekas į kaimo vestuvės piršlių nesamdys. Kai supratote, kad niekur kitur nebetinkate, nusprendėte būti politikoje? Aš jau tiek metų bandau prasimušti politiką, bet nepavyksta, nes visų bendražygiai susimušam. Tai reiškia, jūs jau politikoje? Politikoje esi tada, kai už savo kalbas gauni algą, o aš kol kas gaunu tik sceną. Ir tai jie reikia dalintis su Tutku Virgėjais. Nu, tiesa, buvusiais. O, tam pas jūs tokia buvusiųjų scena. Buvęs kariuomenės vadas, buvę gėjai, buvęs komikas, ane? Ha, vėl pasakėjai geresnį bairį negu aš, ane? Todėl, kad šiais laikais politika nuo humoro nieko nesiskiria. Politikai varžosi, kas juokingiau ir stipriau pasisakys. Arba nufilmuos durnesnį TikToką. Visas šio laikinis parlamentarizmas yra bairiai, memai ir interpeliacijos. Kurios beje irgi daromas tik ant bairą. Žinau, todėl kaip, nu, praktikuojantis bairistės, aš ir noriu į politiką. Va, pavyzdžiui, mano naujausias bairiukas. Jei Raskevičius taps meru, Vilnius galės vadintis
uostų, nes bus prie Okeanidės. Ką manat? Jo, dabar suprantu, kodėl jūs iškėlė Kauno rajone. Tikiuosi, jūs ten išrinks ir nebeturėsite laiko važinėti į Vilnių. Todėl grįžkit, klausykit ir darykit savo stand-upus ten. Tai yra susitikimus su rinkėjais. Bandžiau, bet žmonės nenori klausyti mano rinkiminių programų. Jie reikalauja, nu, anekdotų su keiksmažodžiais rusiškais ir bairiukais apie antrą galą. Tai kad ne visada galima duoti rinkėjų tai, ko jie reikalauja. Aš savo pažadų dėl žolės ir partnerystės irgi dar neišpildžiau. Bet tempiu laiką su kontentu socialinėje medijoje. Taigi pratęsiu savo story, kaip šį rytą einu į darbą. Šiandien man nutiko nerealus dalykas, hebrytė. Nu ir baikit jokin žmonės su nejakingais bairiukais. Čia mano biznis.